Labas vakaras, malonu, kad susirinkot. Pašnekėsim apie lietuvių skalikus, apie istorinę raidą, ir čia ne tik LDK jau, bet ir tarpukaris, ir cariniai laikai. Viskas į vieną vietą, nes vis dėlto vystos valstybė, vystos žmogus, vystos ir gyvūnai. Kai mane pakvietė skaityti šitą paskaitą viešoje, iš pradžių aš labai dvejojau, ar verta. Nes apie tos skalikus jau yra šnekėta tikrai nemažai, gal kiek ir pabodė visuomeniai darosi jau. Bet prisiminiau visai neseną nutikimą, kai vedžiodamas savo šunis sutikau jauną šeimą, kuri net nebuvo mačius ir girdėjus, kad tokie šunis egzistuoja. Tai pagalvojau, kad vis tiek švietėjiška veikla kažkokia turi vykti, kažkaip reikia rodyti pasaulyje, kad egzistuoja tokie gyvūnai. Tik pačioj pradžioj pradėsim ne nuo skalikų, o nuo to, kad mes kaip tauta turim ir daugiau gyvūnų, kuriuos reikėtų saugoti ir apie kuriuos reikėtų šnekėti. Turint omenyje, kad ypač radikali žaliųjų politikos pusė, jie sako, kad reikia naikinti visą žemės ūkį ir tada kyla klausimas, ką darysim su vietinėm veislėm. Kaip jas saugosim. Ir apie tai reikia jau šnekėti, kol dar nepradėjom keisti politikos, po požiūrį į pasaulį. Ir štai jum žirgai. Mes turim 4 žirgų rūšis. Yra žemaitukai, sunkieji žemaitukai, yra Lietuvos sunkieji, didžiuliai, galingi arkliai. Ir 17 metais pradėta veisti įregistruota jojamųjų žirgų, irgi tokia grupė. Yra 4 galvijų rūšis. Šeimieji, žalmargiai, baltnugariai ir tokie mūsų jau įprasti juodai balti. Turim nuosavas oškas, turim nuosavas avis, net 2 skirtingas rūšis. Turim nuosavų kiaulių 2 skirtingas rūšis. Ir net ir bites nuosavas turim. Kiek ten rūšis galima ginčyti, sakykime, ten labiau Lietuvai būdingas tos genetinis toks potipis. Irgi stengiamas visaip išsaugoti. Turime net ir paukščius nuosavus. Yra vištinės žąsys, tam pačiam tolimiausiam kamputyje, jos labiau žemės ūkio paskirties. Ir turim balandžių. Ir balandžių mes turim daug rūšių. Įdomiausias dalykas, kad kaip ir su skalikais, taip ir su balandžiais, jų išsaugimas laikosi ant mėgėjų, ant tų žmonių, kurie labai stengiasi išsaugoti pečių. Ir valstybė truputį prie balandžių prasidėjo, bet visada pirmas visada klausimas būna, o kokia yra ūkinė nauda iš tų gyvūnų. Va čia turim šitą bėdą, apie kurią reikia šnekėti. Lygiai taip pat, siejant su skalikais, galima irgi visas šitas temas, trakienai ir škudės. Kiek tai lietuviškos veislės? Nu, bus pilna sakančių, kad tai nelietuviškos veislės. Trakienai, mažioji Lietuva, vokiečiai teisėjo sakius, jie neparašė, kad tai yra jų veislė. Jie atidavė visi. Nu, turėkit ir turėkit. Škudės lietuvių literatūroje dažniausiai nelabai yra. Aš specialiai ieškojau per visą internetą, ruošdamas paskaitai, kaip su tom škudėm. Tai vat lietuviškų literatūra apie jas nelabai kas yra. Bet yra vokiečių literatūros nemažai apie jas. Ir ten būtent parašyta, kad yra Lietuva ir Prūsija. Tai yra šitų kraštų gyvūnas. Pilna žmonių sakančių lietuviškai neprašyta, vadinasi, mūsų to ir nereikia. Tai ne mūsų. Tai su skalikais būtų panašiai. Lietuviškai nebuvo nieks beveik aprašyta normaliai. Už to daug medžiagos yra kitom kalbom. Buvo palyginti daug. Dar didesnė problema, kad dalis tų gyvūnų, kuriuos aš šodžiau, jie įregistruoti arba išveisti yra sovietiniais laikais. Yra tokių. Ir labai daug kyla klausimų, ar mums apskritai tokių reikia. Sovietiniai laikai nebuvo patys geriausi ir nebuvo patys maloniausi. Bet gyvūnas nuo to nekaltas. Tai kas būtų buvo, jeigu mes skalikus būtume prisipažinę sovietiniais laikais? Ką dabar šnekėtų būtent tie, kurie šneka prieš? Tai čia toks ekskursas, kad pamatytumėt, kad mes turim daugiau gyvūnų. O čia dar ir nekalbama yra apie augalų įvairiausias grinai lietuviškas rūšis, kurias galima auginti ir stengti visai išsaugoti. O dabar jau perėsim tiesiai prie lietuvių skalikų pačių. Keliai tokie pastebėjimai. Ikonografija, tai yra paveikslėliai, piešiniai, nuotraukos. Nuotraukų kelios yra, vis po truputį atrandama yra jų, bet pasakyti, ar tai lietuvių skalikas yra labai sunku. Kokybė nuotraukų nėra ta, kad galėtume pasakyti, va čia tikrai yra tai, nes va matom ir sunkus atvejis. Pora yra įdėta ir knyga buvom įdėję porą. Dabar naujų dar yra radę žmonės, bet klausimų daug kyla. Kokių koklių, čia visai neseniai buvo internete nufotografuoti kokliai, šuniukas panašus į skaliką, bet kiek tai lietuvių skalikas? Niekas atsakyti jums negalės į šitą, nes koklis raudona glazūra padengtas ir tik šuniko kontūras. Tai neturim šito malonumo, ikonografinių palikimų nelabai turim.
turėtų mus gelbėti vakarų pasaulio, pavyzdžiui, veislių skirimo pagrindai. Įdomiausia tai, kad viduramžių Europoje ir vėlesniais net laikais niekas neskyrė veislių, kaip mes dabar skirstom. Čia lietuvių skalikas, čia anglų seteris, čia dar taip niekas neskirstė. Buvo medžioja arba saugo. Nu, dar gama, viskas. Čia buvo pagrindinis šuns veikla – padėti žmogui. Ir būtent dabartinės veislių skirimas, kokį mes va, taip įpratę ir matot ir po internetą, ir čia ir tokie nugalėtojai, va, prancūzų buldogai minėt, visa tai yra 20 amžiaus pradžia. Visi tie prašymai išsaugojimai yra 20 amžiaus pradžios. Lietuvoj tas skirimas toks veislių, jis irgi yra gana sudėtingas. Turime mes labai mažai medžiagos iš LDK laikų, ypač pradžios. Yra Vytauto šiokie tokie laiškai apie šunis, mes šitą sužinom. Yra kilmingųjų, kai kurių kilmingųjų, pavyzdžiui, išlaidų knygos. Juose galima pažiūrėti, kiek šunim išleido. Kokie šunis mes nežinom, mes žinom, kiek išleido. Laiškose būna parašyta, kad dovanojo šunis, irgi apie tai pašnekėsim truputį atskirai. Iš esmės skirimas daugiausia buvo toks – naminiai ir medžiokliai. Viskas. Daugiau mūsų yra niekas neaišku. Tolimesnis žingsnis buvo Lietuvos statutai. Statutuose jau yra išskiriamos tam tikros rūšis. Klausimas kyla, kas mums iš to? Teisėjas sakius nedaug informacijos. Mes tik tai žinom, kad jie medžiojo, ką medžiojo, kaip medžiojo, kiek kainavo ir pagal kainą galim pasakyti retas, geras, blogas, kuo brangesnis, tuo retesnis, tuo geresnis. Nu, logika tokia yra. Įdomiausia tai, kad statutai rėmėsi greičiausiai rytų, tai yra Rusijos labiau, tuometinės Maskvos, sakykime, labiau skirstimo pagrindu. Ir mums tai vis tiek neduoda pačio vaizdo. Turint omeny, kad dar statuto kiekvienas nuorašas ir kiekvienas redakcija, tai varijavo skaičiai tų veislių rūšių. Vienos išnykdavo, kitas sulėdavo ir mes tikrai nieko labai daug pasakyti negalim. Mes galim pasakyti, kad tuo metu jau buvo kažkas panašus į skalikus, tikrai buvo. Mes šitą tikrai žinom. Bet daugiau kažko apčiuopiamo mes nelabai turim. Dar įdomesnis dalykas, kad šuo ir žirgas tai buvo labai didelė prabangi dovana. Tais laikais dovanodavo kilmingi vieni kitiem šunis. Ir šunidėse būdavo po 100, po 150 šunų, būdavo šunininkai, kurie prižiūri. Kergimus neaišku, kaip žiūrėdavo, čia irgi atskira tema, apie kurią reikėtų šnekėti. Tuo metu žiūrėjo labiau darbinės savybės, nu, mešką pjaus, nepjaus, stumbrą varys, nevarys. Jei nevarys, tai kam toks kergimas? Žiūrėjo grinai į darbinės savybės. Ir ką ten viduj darė, mes irgi iki gal nežinom. Tai galim spėti, kad yra privežta šunų iš viso pasaulio ir skirtingų. Čia irgi labai įdomus dalykas, kad ir kaip mes šiais laikais kovojam prieš tai, kad gyvūnas tai nedovana ir kad reikia suprasti, kad negali dovanot gyvūno, kad tai yra 12, gal net ir daugiau metų atsakomybės. Tais laikais tai buvo norma. Esi kilmingas, nori įsiteikti tokiam pat, dovanoji gyvūną. Įdomu, kad jeigu pažiūrėsime, tai kuriuose autokratinėse Azijos šalyse vis dar tai vyksta šitas. Šuo yra tam tikras kaip statusas, kaip dovana. Žinoma, svarbus kitas momentas, kurį reikia apmastyti. LDK tai buvo multikultūrinė valstybė. Mes negalim sakyti, kad tai buvo viena kultūra, viena kalba. Ne, tai yra multikultūrinė. Ir tas multikultūriškumas, jis labai daug prisidėjo ir prie šuns multikultūrinio tokio vaizdinio. Atvažiavo totoriai, jie atsivežė savo šunis. Jie auklėjimą savo atsivežė. Vadinasi, mūsų šunis, jų šunis kažkaip maišėsi. Auklėjimo principai, medžioklės principai buvo sulieti, mes turėjom rusienus, mes turėjom lenkus, pašoniai buvo vokiečiai ir visi važiavo, vežė, kažką pridėjo, kažko nepridėjo ir iš to kūrėsi šunis. Tai vat šuo labai puikiai atspindi tą kultūrinį mišimą. Iš išvaizdos jūs gal ir nepasakysiu to. Bet yra žinoma, kad skalikai pagal bendrąją savo sistemą yra skirstomi į rytų ir vakarų. Tai yra vakarų, yra Europos skalikai, visi vakarų Europos. Nu ir rytų, tai yra kas atvežta iš Azijos, iš stepių, pavyzdžiui. Ir būtent lietuvių skalikas yra tuo įdomus, kad jame sumaišyta visa tai yra. Jis yra tiek rytų, tiek vakarų šuo. Vakarietiški šunys buvo vežami kaip dovanos, kaip pasoga, pavyzdžiui, kokių kilmingųjų. Rytietiškus atsivežė totoriai. Ir visą tai mes sumaišėm. Ir turim kažką ypatingo, visiškai kitokio.
Turbūt pirmasis rašytinis paminėjimas, kur tikrai sakoma apie skaliką, tai yra teisinė byla. Žmogelis pavogė šunį. Rudą skaliką išsivedė iš žmogaus kiemo. Vyko teismas, įrodyta, kad buvo blogai. Ir turim įrašą. Dvi eilutės. Rudas skalikas. Tik paskui jau beskaitydami kitas literatūros medžiagas, įvairiausius mokslininkų, sakykime, kinologų darbus, mes galim pamatyti, kad buvo ir tokie, vadinosi, mažieji lietuvių skalikai, kurių vienas iš bruožų buvo rudas kailis. Vadinasi, mes galim šnekėti, mes jau turim kažkokią užuomazgą jau apie lietuvių skaliką, kai mes turėtume šnekėti. Apskritai, jeigu mes žiūrėsime į skalikus ir apskritai į šunis, tai mes turėsim susidurti su literatūroje įvairiausių paveiksliukų. Bet lietuvių skaliko paveiksliukų jūs nerasit. Čia irgi labai įdomus dalykas. Piešė visus išskyrus lietuvių skaliką, prašinėdami. Iš esmės šitoj nuotraukoje jūs matot visus galimus šunis, kuriuos įliejo į lietuvių skaliką istorijos tėkmės metu. Pagrindas ir beveik visų skalikų, iš esmės, kraujoje yra būtent vadinamasis Švento Huberto šuo. Tai yra va, tas labai neryškus didelis paveiksliukas Švento Huberto šuo. Jį išvertė Prancūzijoje, riteriai parsivežė iš artimų rytų šunis, sumaišė su vietiniais ir gavo labai gerą medžioklinį šunį, kurį dovanojo po visą Europą. Ir jis buvo labai paplitęs. Ir žinoma tikrai, kad 16 amžiui jis yra įvežamas į Lietuvą. Tikrai šitas yra žinoma. Pati veislė yra išnykus šiais laikais. Mes Švento Huberto šunų nebeturim. Bet jo artimiausias palikuonis, va ta viršui pačiam kamputį, yra bloodhoundas vadinamasis. Tai yra jo tikrasis palikuonis. Galima pasižiūrėti, kaip daug maž galėjo atrodyti, palygint, gal kiek stambesnis turėjo būti Švento Huberto šuo. Apskritai žiūrint į įmaišymus, į LDK laikus, greičiausiai mes turim šnekėti apie vietinius šunis. Kažkokie buvo. Kas buvo, nieks nežino, bet buvo šunis. Mes žinome, medžiojo, yra įvairiausių senų aprašymų, kaip medžioklinius šunis laidojo su žmonėmis, kaip medžiojo kilmingieji, bet kuo, nieks nežino. Buvo kurtai, kas be ko, greičiausiai buvo kažkas, kas vyjo, buvo kas pjovė. Stambesni, smulkesni, greitesni. Tai mes žinom, daugiau nelabai ką. Vienintelį, ką mes tikrai galim pasakyti, kad buvo totoriai atsivežę, kad buvo vietiniai ir kad buvo kuršo skalikas. Slavų literatūroje bus kurlenskiai, tai yra kuršo. Mes, kai rašėm knygą, nusprendėm, kad bus kuršių. Pagal sistemą lietuvių, kuršių, kad būtų kažkoks sisteminis dalykas. Kuršių skaliko greičiausiai buvo du potipiai. Nupieštų, vat, kuršio skalikų mes irgi turim nelabai aiškius piešinius, nelabai aiškį apibūdinimą kuršio skaliko mes turim. Bet galima sakyti, kad jisai toks egzistavo. Nes jisai yra prašytas jau ne vienoje rusų kalba literatūroje. Vat, pavyzdžiui, šitas vat margas yra kuršių skalikas. Vienas iš porušių, sakykime tai. Su kuršių skaliku yra sunku. Mes nežinom, nei kiek kartų jis yra įvestas, nei kada įvestas. Skirtinga literatūra, skirtinga amžių. Galima spėti, kad net kelis kartus veisė. Vis tiek per sieną maišymas jisai vyksta, kultūrinis maišymas toks yra dalykas. Ir kultūra, šuo yra kultūros dalis vis dėlto, ir tas maišymasis vyksta. Ką mes čia dar turim? Čia mes turim pavaizduotų rusų skalikų, jie irgi su mumis susiję, paskui paaiškinsiu kuo. Mes čia turim pavaizduotų lenkų skalikų. Visa tai yra iš 19 amžiaus pabaigos knygų. Iki to laiko mes nelabai ką daugiau ir šnekėti galim. Tai yra carinė Rusija mums duoda kažkokias bent jau žinias. Tai yra skalikų genealoginis medis, sakykim taip. Kaip susidarė veislė, ką mes sukergėm, sumaišėm ir kaip sumaišėm. Viskas yra atstatyta remiantis istoriniais šaltiniais. Mes žinom, kad Huberto skalikus įvežė būtent 15-16 amžiui. Mes žinom, kad totoriai atsikrausto 14 amžiui atsivežė savo šunis. Mes žinom apie mažąjį lietuvių skaliką apie rudą iš teisinių knygų. Vadinasi, mes jau bent jau tris šunis, kuriuos įvežė, mes žinom tikrai, ką mes turim. Minimi ir kažkokie yra lietuvių garai. Statutuose išlenda, bet paskui ir išnyksta, ir vėl atsiranda, sunku su tais statutais, nėra sisteminio kažkokio požiūrio. Apie lietuvių garus jau rašo ir 19 amžiaus rusų kinologai. Ypač aprašinėbini Kauno gubernija, medžioklė ir kažką mes gaunam. Įdomus dalykas, kad būtent čia mes susidurėm su politiniu labai įdomiu aspektu. Lietuvos tokios kaip atskirai, po abiejų tautų respublikos jau galutinio susijungimo, pasaulis neįsivaizduoja. Šitą reikia suprasti. Ir
labai dažnai net ir šunys yra painiai. Ar lenkų, ar lietuvių skalikas, skirtumo dėlio nėra. Paskui tik pagal aprašymus, pagal lyginimus galiu suprasti, aha, vis dėlto greičiausiai ten buvo lietuvių, o ne lenkų. Bet turim, ką turim, čia jau negalim ginčytis, taip yra. Pirmasis, būtent pagal aprašymus, galim pasakyti, kad pirmasis aprašas, šiaip ne taip, lietuvius skalikus yra Davidovičius. Jis aprašė, sudėliojo, paskui jį cituoja visi, kas gali. Didžiausia problema, kad jis rašo lenkų skalikas, lenkų agaras, nu, va, tokius. Bet, kai tu palygini metais vėliau, 1876 metais, Vilinskio straipsnį, jis aprašo lygiai panašiai šunis ir tada supranti, kad ir Davidovičius rašė apie lietuvius skalikus. Nu, yra tokia įdomi realija. Iš esmės, pirmosios aprašymas dominuoja mažieji lietuvius skalikai, išlikę būtent iš tų mažųjų, iš tos teisinės knygos, ir lietuvių agarai. Stambus, džiuliai, skirti jau rimtesnė medžioklės didesniam grobiui. 76 metų aprašymuose jau yra trys lietuvių skalikai. Yra mažasis, kur mažiukas, greitas, kiškius varyt labai tinka, yra vidutinis, yra didieji, arba ogarai, sunku pasakyti, kaip ten iš tikrųjų juos reikėtų vadinti, nes ogaras kaip ir skalikas yra, tai čia terminijos klausimai. Įdomus dalykas, kad lenkų kiškiniai skalikai, arba apskritai lenkų skalikai, net lenkai patys ir nelabai slepia šitą, kad yra išvežti iš Lietuvos. Nu, jie išvežė iš Lietuvos bandą ir ten susikūrė savo veislį. Tai mes kažką turim. Kintant istoriniam perspektyvai, nykstant medžioklės plotam, karai, padalinimai, perdalinimai, istorija nepati linksmiausias dalykas, skalikai irgi nyksta. Ir galų gale mes vis dėlto turim viską sumaišyti vieną. Ir mes turim vieną veislę. Ne tris, mažiukas didelis, vidutinis, o vieną kažkokią standartinę veislę. Pati medžioklė, mes vis dėlto šnekame apie medžioklinius šunis, pati medžioklė buvo populiarus. Net ir cariniais laikais užsiėmimas, buvo daug žinoma apie ją. Ypač svarbus yra rusų skalikų atsiradimas. Mes aiškinomės su kolegom, kai rašėm knygą, kaip čia tie rusų skalikai. Atsakymas yra labai sunkiai surandamas, bet vienas vyresnio amžiaus kinologas mums patarė rašyti, kad ar nebus taip, kad rusų kilmingieji po sukilimų, pavyzdžiui, išsivežė labai daug šunų į Rusiją, sumaišė su vietiniais šunimis, ir paskui mes jau iš Rusijos gavom kažkokius mišrūnus, kuriuose buvo lietuvių skaliko kraujo. Tiesiog įsimaišė tokie rašoma rusų skalikai, bet kiek ten jie rusų? Didelis klausimas. Turint omeny, kad 19 amžiaus literatūroje, kai kuriuose net knygose aprašoma 15 rusų skalikų rūšių, bet po keliolikos metų yra aprašoma, kad nu, ten prisigalvojo, taip nebuvo, gal 5 ir buvo tik tai, o gal ir mažiau. Tai, bet nieks iki galo taip jums neatsakys. Bet kokiu atveju, tas toks šunų išsivežimas, nes mūsų šunys visiems labai patikdavo, nes didžiuliai, dirba ilgai ir smarkiai, jis vyko. Ypač per karus. Išsiveždavo labai smarkiai tos šunys. Išplėždavo šunides, išvogdavo ir išsiveždavo ir ten mišrindavo. Pirmasis pasaulinis karas apskritai buvo sunkus, labai sunkus. Gyvūnam labai daug gyvūnų nukentėjo, šunų liko mažai. Lietuvoje. Medžioklinių šunų liko labai mažai ir skalikų buvo likę irgi mažai. Lietuvoje dar šiaip ne taip propagavo tą medžioklę. Ir jeigu mes pažiūrėsime į Korsako 1922 metų aprašymus medžioklės, tai jisai rašo, kad dar Lietuvoje, Rusijoje, Baltarusijoje yra šiek tiek išlikę medžioklės su šunimis. Vakarų Europoje buvo jau jinai užnykus. Niekas nebemedžiojo taip, kaip mes suprantam tą medžioklę. Korsakas mums įdomus dar tuo, kad tai yra pirmasis piešinys, kai nupiešiamas lietuvių skalikas, 1922 metai. Iš tikrųjų, realijos nebuvo tokios gražios, kaip gali pasirodyti vat, Korsako parašyta, nu dar medžioja. Taip medžioja, bet visa tai laikėsi ant paprastų žmonių, paprastų medžiotojų pečių. Reikia pradėti nuo to, kad po pirmo pasaulinio karo gyvūnų buvo nedaug miške likę. Ypač į karo pabaigą, kai jau buvo nebeliko jau maisto atsargų, žmonės medžiojo, brakonieriavo, išmedžiojo viską, ką galėjo. Dėl to buvo užsiimta labai smarkiai saugoti gamtą. Ir vienas iš to – sumažinti medžioklės plotus, plus dar žemės reformą sumažinam, yra daugiau šeimininkų, reikia daugiau derinti, sunku medžioti, nes reikia didelių plotų. Ir viena iš idėjų buvo tokia, kad skalikas, kaip galingas šuo, jis gena varo, sakykime taip, varo žvėrį labai toli ir ilgai. Ir dėl to gali žūti jaunikliai, ne pats geriausias dalykas, gali tam tikras procentas gyvūnų šiaip nuo streso išgaišti.
Ir dėl to buvo sakoma, gal skalikus stumkim lauk, imkim kitas veislės. Ir net buvo idėja kilus ministerijose, kad skalikus iš viso uždraust, o taksus vat, leisim. Nu, vat, medžioklė taksais. Jis mažas toli nevaro, pakelks ir viskas tuo ir baigės. Idėja tokia buvo. Jinai iki galo nebuvo įgyvendinta. Dabar yra kolegų, kurie domėsi grinai tarpukario medžioklės literatūra ir sako, kad keltą klausimų buvo, bet niekas taip ir nesėmė dėl skalikų sąjungų nieko iš esmės. Tai buvo grinai ideologinis dalykas. Vat, mums reikia, mes ir savo. Žmonės patys to norėjo. Jeigu pažiūrėsime istorikų darbus, tai istorikai labai bjauriai atsiliepia šitoj vietoj. Tarpukarį daug dėmesio skyrė tautiniam kostiumui, tam tikram maisto paveldui. Nu ir prikišo dar žemaitukus. Dėl to mes žemaitukus taip gerai ir žinom. O skalikai buvo užmiršti. Net ir prezidentas buvo medžiotojas, bet tos medžioklės nelabai mėgo. Va čia toks įdomus dalykas. Bet kokiu atveju skalikai buvo nustumti į šoną, o blogiausia, kad buvo keliami mokesčiai. Ir kas porą metų vis pakeisdavo mokesčius, padidindavo. Ir lietuvių skalikų šeimininkam arba skalikų šeimininkam nebuvo jokios nuolaidos. Mokėjo tos pačius mokesčius kaip už užsieninės veislės. Apskritai, jeigu pažiūrėsim į medžioklės žurnalą tuo metu, yra labai liūdnai konstatuojama, kad medžioklinė kinologija yra labai žemo lyga, kad gerų šunų nėra ir net ir gerų reproduktorių iš užsienio nesiveža, nes tiesiog nebūtų kur parduoti šuniukus. Yra žemo lygio labai šunys. Nu, ką turėjom, tą turėjom. Medžioklė beveik uždraudė gamtą saugodami. Žmonės vis tiek saugojo tos gyvūnus, vis tiek mylėjo. Ir tada mes perinam į antrą pasaulinį karą. Ir vat antrasis pasaulinis karas, viskas yra kaip anksčiau, taip ir dabar. Taip, vaizdai gal ir ne patys gražiausi, bet čia vaizdai iš Ukrainos paimti. Apie lietuvius skalikus knygą rašydami mes paklausinėjom Vilniaus krašto gyventojų. Viena mums papasakojo, kad būtent Raudona armija nušovė, pastatė šunį, pasityčio žmonių ir viskas. Tokių istorijų apie žudomus tyčio gyvūnus mes galim rasti labai daug. Lietuvoj ne. Mažai kas rūpinosi, ten vis tiek karas, bet pavyzdžiui, Vengrijoje yra labai daug pasakojimų. Vengrų rūšis, iš vienos vengrų šunų rūšių buvo likę 20 šunų po karo. Tiek vokiečiai šaudė, tiek rusiai šaudė. Visi šaudė. Niekas jų nežiūrėjo, nesaugojo, niekam tai nerūpėjo. Ir būtent rytų Europoje ypač mes turim labai didelę problemą, kad nelieka didžiosios dalies reproduktorių, labai lieka mažai gyvūnų. Ir po karo nėra ką, iš esmės, saugot. Lygiai tas pas ir dabar daros. Nu, jūs turi, visi tie vaizdai matėt, niekas nesaugo to, kas yra kultūros paveldas tam tikras, kažkaip reikia saugot. Bet tik 60-ais metais, praėjus jau gerai po karo, kyla mintis, kad gal laikas pragaliau saugot veislę. Kažkaip, kažką daryt. Idėja kyla Goštautui. Būtent tų Goštautų palikoniui, jam kyla idėja išsaugoti lietuvius skalikus. Turint omeny, kad Žemaitijoje keliuose dvaruose buvo likučiai likę šunidžių, kur dar tai šunų buvo šiokių tokių. Prie jo prisideda Kozavinis, ta pora žmonių, ten yra daug iš tikrųjų didžiulis sąrašas. Susirenka žmonės, kinologai, ekspertai, žinovai, medžiotojai. Ir pirmas darbas yra važinėję po Lietuvą, ieško panašių į lietuvius skalikus šunų. Kokie jie žinojo, kaip tai turėjo atrodyti. Tuo šunį surenka, kurie netinkami, aišku, išbrokuoja, atiduoda atgal žmonėm, kas tinka, jie pasiima į veislynus ir bando atkurt, bando veist. Įdomus, būtent šitoj nuotraukai, jinai kuo yra įdomi. Prasideda parodos, į kurias veža lietuvių skaliukus. Ir tie šunys yra apžiūrėmi, išmatuojami, surašoma jų kilmė, ir čia yra vieni pirmųjų kilmės dokumentų. Tikrų lietuvių skalikų kilmės dokumentų. Perfo kortose. Irgi. Saugo šitos dokumentų žmonės, jie yra ne bibliotekose, pats saugo paprasti žmonės. Prie ko pavyksta prieit, galima pasižiūrėti, pamatyti. Tų dokumentų yra nemažai. Bet kai kurie dokumentai yra kuo įdomus, yra nuotraukos. Ne visose, kai kuriuose. Bet pagal tas nuotraukas galima pasižiūrėti, kaip galėjo atrodyti jau 60-ais metais tas skalikas. Ką mes turim? Nu ir kai pasižiūri šio laikinį ir tą, nu gal ūgis pakito truputį, bet iš esmės yra tas pats. Parašomas yra pirmas standartas. Standartas yra rašomas tam, kad būtų gyvūnas toks, kaip mes jau įpratę. Ūgis toks, spalva tokia, nosis tokia ir kad nebebūtų mišrinama ir visaip keistai maišoma. Labai sunku pasakyti, kas yra po pirmojo pasaulinio karo įveista į tuos šunis. Mes šito nežinom. Kad labai mišrino, nu, klausimas yra tik greičiausiai, kad ne.
Jis yra grinai medžioklinis, saugoti nelabai tinka, tai mišrinti su sargiom to saugomui skirtom veislėm greičiausiai nemišrino. O medžioklį, kadangi nelabai leido, tai gal ir neįmaišė kažko super ypatingo. Nu, nieks, mes šito nežinom, mes negalim garantuoti. Bet esama nuomonių ir pasakojimų vairiausių, bet žinot, pasakojimas be faktų yra tiesiog pasakojimas. Kad kažko yra įmaišyta. Mes to nežinom, mes galim pasakyti tik tai, va, tai kas yra dokumentuose. Tai, kas dokumentuota, mes matom, žinom, galim skaičiuoti. Pats atkūrimas, teisėjo sakius, irgi nebuvo lengvas. Vien surinkti šunis, juos apžiūrėti nėra labai paprasta. Aišku, surinko, apžiūrėjo, aprašė, į laikraščius rašė tuo metu gana daug, kinologinės literatūros buvo nemažai, rašė, populiarino, bet, vienas buvo bet, tai buvo šuo medžiotojai. Apie paprastą žmogų nieks nešnekėjo, tai buvo šuo, medžiotojai ir medžioklė. Ir rūpinosi ne tik išlaidas, bet ir svarbu buvo darbinės savybės. Vienas pagrindinių dalykų, į kas buvo labai atkreipiama dėmesį, šitas šuo neturi rodyti jokios agresijos žmogui. Agresyvų šunys būdavo neveisiami, negalima. Ir dėl to dabar net ir dabartiniai skalikai, jie tos agresijos žmogui neturi. Čia irgi svarbus momentas, kai yra veisama, reikia žiūrėti tokius dalykus. Yra žinoma, kad mes galėjom turėti pripažintą veislę maždaug 79-ais, nu, vat maždaug į tą dešimtmetį. Buvo išvežta į Maskvą, į šunų parodą tarptautinę mūsų atstovų šunų. Pasirodė šunys labai gerai ir buvo siekiama būtent toj parodoj pripažinti kaip didžiulę nacionalinę veislę tarptautiniu mastu. Bet knygoje, kai rašėm knygą su kolegom, buvo tik tai pasakojimas iš vieno iš autorių, Mantas Malinavičius, jisai irgi iš kito žmogaus buvo pasakojimas, bet žinot, pasakojimas per pasakojimą ir neaišku, kad nepritarė rusų kinologijos draugija. Jokių lietuvių skalikų, kad nebūtų. Jie siūlė arba lietuvių rusų skalikas, jeigu jau labai norim to lietuvių, mūsų atstovai nesutiko, tada sakė, darykit kuršo skaliką ir problemų nedarys. Irgi lietuviai nesutiko ir nepripažino veislės. Įdomiausia tai, kad prieš maždaug metus taip jau išėjo, kad pasitvirtino šitą pasakojimas, kad tikrai tai buvo. Būtent taip ir įvyko viskas. Įdomus kitas dalykas. Veislynai, kai kurie veisė šitos lietuvių skalikus, jie laimėjo net aukso medalius yra laimėję Maskvos parodose. Kaip labai geri, kaip šunys labai kokybiški, bet pripažinimo niekas mums nedavė. Dėl to mes dabar turim tokią ne visai pripažintą veislę. Lietuviai pripažįsta, nu, aišku, draugiškos valstybės, kas be ko, nu, vakaruose sako, nu, jūs nelabai pripažįstami, jūs tokie esat, bet būkit ten kažkur. Kitas žingsnis buvo jau nepriklausomybė. Valstybė atgavo nepriklausomybę, labai buvo sunku su gyvūnu, apskritai visom veislėm, bet prieš 15 metų, ir būtent šie metai yra 15 metai, toks kaip mini gimtadienis, buvo įkurta Lietuvių skalikų augintojų sąjunga, kuri vienė visus žmonės, kurie augina lietuvių skalikus. Veisė augina, prižiūri. Ir tolimajam kabutį jūs matot sąjungos prezidentą, Ričardą Barzdenį, jisai prižiūri. Mus visus, kurie veisė ir augina, kad nepridirbtume ko nors. Būtent medžiotojai, kad ir kaip mes dabar matom visuomenį neigiamą požiūrį medžiotojus, bet būtent medžiotojai išsaugojo šitą veislę ir ją mums iki šių dienų perdavė. Tai kartais reikia irgi nusaikiau žiūrėti viską. Medžiotojai sudaro dabar didžiąją daugumą vis tiek, nes darbinės savybės yra labai svarbios šitiem šunim. Praras darbinės savybės bus nebe tie šunys jau. Psichologijos šuns pasikeis. Prižiūrim, saugom ir būtent šitie žmonės tai užsiėmė. Koks yra kiti žingsniai? Nu, vienas iš tų žingsnių yra paminklai. Čia paminklas, jeigu aš neapsirinku, yra iš Telšių. Čia netoli yra dar vienas paminklas lietuvių skalikam. Ir teigiama, kad Klaipėdoje yra. Ten šuniukas toks su berniuku laukiantis prie molo. Ar ten lietuvių skalikas šito jau niekas patvirtinti negali, bet kažkur yra tokia kaip legenda sklandanti ir mes užsikabinę irgi laikomis, kad ten lietuvių skalikas. Dabar vyksta parodos įvairiausios. Vyksta mažesnės, vyksta didesnės. Didžiosios parodos kasmet vyksta vis kokiam nors dvare. Ir skalikai grįžta į dvarus. Atvažiuoja dešimtimis kartais. Didžiausia paroda yra buvo beveik 100 skalikų ir suvažiuoja. Ir dvare, kokiam renovuotam, gražiai labai viskas atrodo. Yra moneta lietuvių skalikams ir žemaitukai. Tokia viena. Yra į filmus. Va čia kaip tik iš vieno filmo filmavimo yra lietuvių skalikai.
filmavime dalyvavo. Į laidas visokiausios. Pats esu į Tapino Laisvės TV suvedęs skaliukus irgi filmavomis. O ten buvo politinės aktualijos apie žurnalistų skaliukus. Tai jie pasikvietė skaliukus, lietuvių skaliukus, parodė, pareklamavo ir dar pašnekėjo apie politinės aktualijas. Irgi įdomus dalykas, kodėlgi ne. Tebe vyksta medžioklės. Ir būtent tos kultūringosios medžioklės, kai yra medžiojama, ne šiaip šaudoma, kad bet ką arba gaudoma su kilpama paleidžiami šunys, jie loja, garsai labai gražūs, būtent balsai labai išskirtiniai šunų. Jie išlaiko tradicijas medžiotojų, būtent šitas. Dar vienas žingsnis buvo knyga apie lietuvių skalikus. Iš esmės visos valstybės yra parašiusios knygas apie savo veisles. Tai yra toks natūralus žingsnis, jeigu nori išsaugot, prasideda nuo, aišku, darbų tų, kurių nieks nemato, kur važiuoji, renki, saugai, kergi, geriausios individus toliau išdalini ir taip toliau panašiai. Paskui yra jau knyga. Su knyga yra taip, kad jos jau seniai reikėjo, nes būtent visos tos apie 19 amžių buvo, čia vienas paskaitė tą, kitas girdėjo aną, trečias dar kažkur, ir mes nieko nežinojom, visko nebuvo vienoje vietoje, net knygų nebuvo. Įdomiausia tai, kad 19 amžiaus tų knygų tik dabar mums pavyksta iš Rusijos ne visai legaliais kanalais, sakykim taip, gauti informaciją. Nes mes bandėm net per Vrublevskių biblioteką irgi bandėm gauti. Mums pasakė, ne, Rusija, nedaliname jums informacijos. Tai va, tenka kartais visai papėdinėt, kad gautum kai kuriuos straipsnius ir galėtum patvirtinti, tai tikrai taip yra. Turint omeny, kad mes radom įdomų dalyką, kad visi cituotojai, o cituoja paskui beveik 100 metų, visi cituoja blogai, ne ta bibliografija. Ne tie puslapiai, ne tie metai, paskui ten jau pradėjo susigaudyti, nes tai buvo žurnalas, žurnalas puslapius turėjo ir žurnalas sumaišyti numeriai puslapiai. Tai citavo vienas iš kito ir kas ten iš tikrųjų viduje mes nežinojom, mes tik dabar padom žinom. Lygiai tas pats yra su atveisimu. Iš esmės, tie žmonės arba jau labai labai garbaus amžiaus, arba jau net jų nebėra tarp mūsų. Ir tai yra tokie pasakojimai. O pasakojime tiesos yra nedaug. Todėl, kad žmogus mėgsta pagražinti, pridėti, kasmet vis daugiau atsiranda to, ko prideda. Ir tik dabar po truputį jau va čia žiūrėkit, gal atsiminimų kokią knygą įmanoma išpešt, žmogus gal memorus parašė, gal kur nors informacija, toks kabliukas. Va ten galėjo būti tas ir tas. Nu ir lekia, kas nors ieško, ar tikrai taip buvo. Kartais randi, kartais ne. Visokių įdomybių būna. Tai vienas pasistumėt galim. Grįžtant prie knygos pačios. Būtent čia buvo siekta surinkti viską į tą vieną knygą, kad nebūtų. Tas sakė aną, tas pasakė trečią. Ir nieks nežino, kas, kur, kaip ir kodėl. Ypač labai dažnai šnekėdavo apie Ostrorūgą ir visi sakydavo, kad Ostrogiškis. Tai yra dvi skirtingos visiškai giminės ir dvi skirtingos pavardės. Ir net metai skiriasi žmonių gyvenimą. Tai suradom, net ir Ostrorūgą aprašėm. Jis nėra įdomus lietuvių skalikam, jis įdomus tiesiog kalbiniu požiūriu. Atseit ten yra užrašyta lietuviškų žemaitiškų šunų vardų. Kur ten jie yra, aš nežinau, neradau, bet jis taip pats teigia. Knygos, kaip matot, yra tik kelios įdėtos, yra italų, prancūzų ir serbų. Serbai apskritai sukūrė visiškai naują veislę, sakydami, kad atkūrė kažkokią mitinę savo veislę, sukūrė apskritai ir parašė knygą, o mes neturėjome. Dėl to knyga vat ir buvo parašyta. Dabar galima pasiskaityti, pasižiūrėti, bent jau kažkokių žinių pasisemti. Kas toliau? Nu, toliau yra ilgas, sunkus darbas, siekiant įtikinti žmonės, kad vis dėlto gera veislė, kad tai nėra medžioklinė veislė, kad tai yra, gali ir ant sofos pagulėti, gal nėra visai gerai šuniui, bet biglis irgi yra medžioklinė veislė. Perkam, laikom. Pudelis irgi medžioklinė veislė. Perkam, laikom. Kodėl juos laikomo šitų ne? Nu, vat klausimas toks, kaip žmonės įtikint. Toliau yra labai sunkus, tebevyksantis darbas pripažinti, kad pagaliau pasaulis sakytų taip, mes pripažįstam, viskas labai gerai su jūsų veisle. Žingsniai daromi po truputį, bet tai yra ilgas laikas. Pas mus vėl viską daro žmonės iš idėjos. Nu, kaip po darbų turi laiko, prisėdi, kažką padarai. Kiek mes bendravom su kitais pasaulio klubais, su estais, kurie prieš porą metų prisipažino, kol dar nebuvo karo, su Rusijos kai kuriais klubais teko susisiekti. Ten buvo apmokomis, mokėdavo algą žmonėm, kurie darė tai. Pas mus daro visi iš idėjos, kad tik kažką padarytų. Tai irgi, kai yra mokama alga, yra motyvacija, kodėl reikia daryti. Yra kaip yra. Darom, beveik viskas yra padaryta. Kas dar toliau?
Toliau reikia nepamiršti skatinti žmonės domėtis. Reikia kurti, nežinau, yra dokumentinių filmų labai daug pridaryta užsienyje apie savo šunis. Reikia kažką gal tokio daryti. Žodžiu, tų darbų yra daug. Svarbiausia yra nestovėti. Kitas svarbus dalykas – nepamiršti, kad mes turim tokią veislę. Todėl, kad Latvijai yra pavyzdys, kas būna, kai pamiršti. Dabar Latvijai tičiūrė programą pasirašė, ieško savo latvių skalikų, bet nelabai beranda. Atveis nelabai raiško. Tai čia irgi toks įdomus momentas. Tikiuosi, kad ras, tikiuosi, kad atveis, bet prieš porą metų daug pilių buvo, jie apskritai nėra girdėję daugelis žmonių, kad jie turi tokią veislę savo latvių skalikus. Tai vat lietuvių skalikus mes bent jau pasiekėm, kad žmonės žino, kad yra. Bet nepamirškim, lietuvių skalikai yra tik viena dalis iš visų kitų gyvūnų. Ir šuo tai yra mūsų kultūros dalis, kad ir kaip mes to nenorėtume arba neiktume gyvūno kultūros kaip dalies egzistavimą. Tai turbūt tiek. Ačiū uždėmesi.